Sveiki. Vis dažniau kyla klausimas, ar sovietmetis grįžta, ar tiesiog niekur dar nebuvo išėjęs. Ir apie tai šiandien kalbamės su tarybinių laikų politiniu kaliniu, disidentu, buvusiu Seimo nariu, Tautos ir Teisingumo sąjungos pirmininku, nuolat persekiojimų sistemos Petru Gražuliu. Sveiki, gerbiamas Petrai. Sveiki. Toks tikrai klausimas vis dažniau kyla ir ar sovietmetis grįžta, ar niekur nebuvo išėjęs, matant tai, kas vyksta ypatingai pastaruoju laikotarpiu Lietuvoje. Tai persekiojimai ne tik tai jūsų, bet ir kitų asmenų, apie ką mes pakalbėsime truputėlį vėliau. Tačiau dabar mes matome, tik ką pasibaigė apkalta, iš jūsų buvo atimtas Seimo nario mandatas, kur buvo vėlgi, kaip matėme, dvigubi standartai, nes Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos narė, kuri paspaudė mygtuką už kitą Seimo narę, ji nebuvo pašalinta iš Seimo, tuo tarpu Petras Gražulis, kur net nesimatė, jis ten spaudžia mygtuką už kitą Seimo narę. Ir teisės ekspertai nenustatė, jisai buvo pašalintas iš Seimo. Tai yra jūs konstitucinio teismo teisėjai pasikvietė piktasias dvasias spiritizmo senso metu ir jie pamatė, kad aš vis tik balsavau. Bet čia galima šmaikštauti, bet kokioj mes sistemoj gyvenam. Kokioj mes sistemoj gyvenam. Tai tas persekiojimas nuolatinis. Kai jūs išdavė tokį vieną klausimą fundamentalų, ar buvo pasitraukus iš mūsų Sovietų sąjunga. Aš manyčiau, kad atgavus nepriklausomybę, vis tik kažkiek tai laiko buvo galima kažkiek pasitraukus, o dabar jinai jau sugrįžus, sovietinė dvasia, ir dabar jinai sugrįžus, ir faktiškai dabar negalima kalbėti, ko nori, kaip ir sovietmečio. Jeigu sovietmečio negalėjai kalbėti blogai apie komunizmą ir komunistus, tai šiandien negali blogai kalbėti apie genderistus, apie genderizmą. Tai yra irgi uždrausta. Atėjo kita ideologija, aš manyčiau, jinai dar yra baisesnė ir kvailesnė negu ta komunistinė ideologija, kur ten dar buvo kažkiek tai tos racijos, galima suvokti buvo, kovojimas už, kad nebūtų žmonės kiek galima lygesnė, kad nebūtų turtingų ir biednų, kad šitoj žemėje pasiektų tokį lygį gyvenimo, kad pasijaustume kaip rojuje. Sąmonė žmogaus tokios buvo siekiama, kaip čia pasakyti, kad žmogus imtų tiek, kiek jam reikia, kiek neimtų daugiau, kad ateity net ir pinigų nereikės, gyvensim, kai sako, kaip rojuje. O dabar, bet žiūrėkit, čia gal tokia tema platesnė, lygtai sovietmečiu tikrai buvo draudžiamas, nelygtai tas tikėjimas, persekiojo žmonės už tikėjimą, sodinami į kalėjimus, persekiojami tie ypatingai, tie vadinami, ne tik, kai sako, kurie ten gynė tikėjimo teises, tikinčių teisės komitetas, o Helsingio grupė, kurios aš irgi buvau narys, tai bendrai kovojo prieš sovietinę sistemą, prieš Lietuvos okupaciją. Tai čia irgi buvo visi, faktiškai politiniai visi Helsingio grupės nariai buvo įkalinti arba ištremti iš Lietuvos arba leisto. Tomui Venclovui leido išvykti iš Lietuvos, nu tai čia. O visi kiti, kai sako, įkalinti. O Viktoras Petkus įkūrėjas Helsingio grupės 33 metus yra kalėjęs sovietinėse lageriuose. 33 metus. Ačiū Dievui, man didelė garbė. Teko nemažai laiko jį pažinoti Viktorą Petkų, su juo bendrauti, paskaityti ne vieną jo knygą parašytą. Jis buvo laureatas. Jo įsakytas mintis ir nuomonė, kai buvo perversmas padarytas prieš prezidentą Rolandą Paksą. Jis, kaip Helsingio grupės pirmininkas, sakė, kad tai vyko perversmas, sąmokslas prieš Lietuvos prezidentą. Tai Lietuva ir tada, vat nuo tada, ir prasidėjo va šitas Landsbergių etapas, kuris visiškai užvaldė Lietuvą. Dabar jau demokratijos nėra. Jūs pažiūrėkite, grina sovietmetis. Pavyzdžiui, dabartinė tie klanai, tie Landsbergių klanai, kas priklauso jiems, tam klanui, jie gali ką nori kalbėti. Jie neteisiami, jie nesmerkiami. Aš vat ir, kai man vakar buvo teismas,
Aš nedalyvavau teisme. Bet buvo atėjęs iki teismo posėdžio. Aš norėjau neiti, bet žurnalistai labai manęs paprašė, kad aš ateičiau ir duočiau interviu. Tai aš atėjau iki teismo, iki ten foje, daviau interviu ir išėjau. A kodėl? Vat dabar kodėl? Sovietiniais metais mes politiniai kaliniai neimdavom advokato ir kiti ateidavo į teismą, bet ten nekalbėdavo, žinodavo, kad jau sprendimas komunistų partijos ir KGB yra priimtas ir kad čia jokie argumentai teismo sprendimo nepakeis, nes jų buvo tikslas tik įforminti priimtą KGB ir komunistų partijos sprendimą. Lygiai taip pat, kai buvo mano apkalta vykdoma dėl to vadinimo mygtuko tarimo paspaudimo, aš nei konstituciniam teisme neėmiau advokato, jiems pirmą dieną pasakiau, aš žinau jūsų sprendimą, kai jie tik pradėjo nagrinėti bylą, man tik aš atėjau tik dėl įdomumo, kas yra, nes jeigu jūs, sakau, nagrinėjate šitą bylą, tai man ir aiškus jūsų sprendimas. Jeigu jūs būtumėt pamatę šitus absurdiškus kaltinimus, iš vis būtumėt, jeigu nors kiek būtų teisingumo, šitos bylos būtumėt nenagrinėję. Tai dar prieš sprendimą aukščiausio iš tavo konstitucinio teismo, aš įsidėjau savo Facebook'e jau pranešimą, koks bus sprendimas konstitucinio teismo, kad šiurkščiai pažeidžiau konstituciją. Taip ir įvyko. Nu jūs klausykit, koks absurdas. Koks yra absurdas. Ir va tokio absurdo sąlygo mes gyvenam. Žinoma, Seimas, susitarė su opozicija, konservatoriai, ten su darbo partija, iškeitė mane į Gapšį bebijonės sandorio būdu, ypač darbiečiai dalyvavo šitose nešvaliuose žaidimuose, tai ir šitą vardan Lietuvos partiją vadovaujamas Skvernelio, tik vieninteliai valstiečiai nedalyvavo, žinoma, be mišios Seimo narių grupės šitam balsavime. Štai visos kitos socialdemokratai ypatingai uoliai dalyvavo, jie delegavo visur savo narius į apkaltą, tai yra, aš visada pabrėžiu žmonėm, tai yra ta pati partija, tik kitų pavadinimų. Tai yra, kitaip galima pasakyti, vietoj socialdemokratų ir konservatorių, vartoti tokį, kaip čia, darinį duką. Tai tas duką susiformavo Kirkilo ir Kubiliaus bendradarbiavimo metu, kuriant Leo LT ir visus kitus projektus. Tai aš vat matau, kokia yra situacija ir tikrai yra situacija labai jau tokia, sakyčiau, liūdna ir todėl aš neėmiau ir dabar. Ir dar dėl vienos priežasties sovietmečių neimdavom advokatų, ne tik, kad mes žinojom tuos sprendimus, bet jeigu tu paimsi advokatą, nes vis tik daug informacijos nueidavo į vakarus, jungtinės pačias Amerikos valstijas, per buvo leidžiama kronika, kita pogrindinė literatūra ir ten informuodavo, kad nėra teisingumo. Jeigu tu paimsi advokatą, tai reiškia, tu parodysi pasauliui, kad čia irgi galima teisinėms priemonėmis faktais įrodant gintis. Tai neimdavo, nežinodavo, kad tie faktai, biškai faktinės aplinkybės neįdomios. Tai lygiai ir aš neėmiau nei konstitucinio teismo, teismo metu teisėjo, ir jūs galvojate, aš būčiau paėmęs, tai ką nors pakeitę būtų. Baikit juoką. Lygiai taip pat ir kada buvo Seimo plenarinis posėdis. Taigi aš galėjau tikrai, šiandien galėjau būti Seimo nariu. Tai aš galėjau susirkti savaitį. O 24, man 18 buvo tas jau balsavimas. 25 dieną jau Kalėdos. Kovo 10 renkamės, aš negudravau. Ir vis tik laikiausi tos principingos nuomonės, buvau pasiryžęs mandato atėmimui ir tikrai nelaviruot. Kodėl? Aš tau pasakysiu, jau pas tave kalbėjau. Todėl, kad vis tik nedariau kompromisų politinių per visą savo gyvenimą. Nuo pat vaikystės. Į pionierius nestojau, į spaliukus nestojau, komjaunimus nestojau, komjaunimą už tai, kad žiūrint tai, kad mani metė iš mokyklos, 88 metai, ėjau į teismą ir panašiai. Bet ir dabar aš galvoju, du, ką jau čia man eiti į kažkokius kompromisus sovietmečio, čia dangstytis tam ta kažkokia tai lygomis, ar galų gale galėjau padėti mandatą ir toliau tęsti Seimo nario darbą. To nedariau ir nežodžiu daryti. O dabar, šiandien teisėjas skambino, tyrėjas skambino, tu greičiau parašyk, kad susipažinė su byla, nes mano jau Seimo nario tas elektroninis paštas yra atimtas, aš turėjau kitą privatų, jie siuntė į savo, tą Seiminį ir tik dabar susigaudė šiandien, kad aš negaunu to pašto, matyt, grįžti atgal.
O byla, ar tu susipažinai, jau šiandien gal du kartus skambino tyrėja. Aš žinai, kaip pasakiau, susirūpinkis Bartusevičium, o ne manim. Ir sakau, man visai neįdomi jūsų ta byla. Ir tai padėjo dogelį. Ir dar aš noriu grįžti prie Bartusevičiaus. Jūs klausykit, vat, Bartusevičiaus byla... Bartoševičiaus byla vilkinama. Ir bet teis, ne teisme. Teisme, bet jinai nagrinėjama kaip neturinti, kaip paprasta byla. Ir gali būti labai ilgai nagrinėjama. Mano byla nagrinėja labai greitai, nes tai yra lengvas nusikaltimas, tvirkinimas vaikų, tai čia yra labai lengvas nusikaltimas ir byla bus nagrinėjama. Ir galiu aš beveik garantuot, kad jinai bus priimtas gal sprendimas tik po Seimo rinkimų, nes tai kompromituoja konservatorius. O po Seimo rinkimų gali ir išteisyti. Jūs sakėte tvirkinimas vaikų, tai o jūsų kokia byla? O mano, kad yra, mano tai yra, kad aš atseit įžeidžiau homoseksualus, kada buvo Seima priiminėjamas tas vienalytės santuokų, ar koks ten įstatymas, partnerystė buvo bandomai teisinti. Tai dabar čia šita byla, jinai yra teisme? Teisme. Tai o kodėl tada tyrėja jums skamina, kad jūs, ką jūs ten turite susipažinti, jeigu jų byla teisme? Teisme. Tai va, ir man įdomu, kadangi aš tikrai nelabai skaičiau tų kaltinimų, man nelabai jie įdomus, aš turiu pasirašyti, kad aš susipažinęs su kaltinimais prokuroro. Bet aš nepasirašiau. Nepasirašiau, aš neskaičiau. Bet byla teisme. Aš nepasirašiau, nes man neįdomus. Ir jums skyrė teisėjas 250 eurų baudų ir atvesdinimą. Kodėl aš netėjau? Už tai aš ir netėjau. Į bylą aš paprašiau, kad teismas pats be manęs priimtų, nu, konservatorių, jau mano gerių įsitikinimų, priimtą sprendimą, o jie apiformintų. Tai dėja, va šitas cininas teisėjas, vis tik prokuroras pareikalavo, kad aš būčiau atvesdintas, bet teisėjas netenkino prokuroro sprendimo, o pareikalavo, nukėlė į vasario 6 dieną teismą, man skyrė 250 eurų baudą ir pareikalavo ateiti. Nu, aš taip pat nežinau, nu, kodėl man ateiti, kiek yra visokios rašytinės formos tų teismo sprendimų. Baudžiamoji byloje nėra rašytinės. Baudžiamoji byloje nėra. Nėra baudžiamoji byloje. Bet vis tiek, aš labai nenorėčiau ten dalyvaut ir ten ką aiškit, aš viską ginu siuntęs, visą medžiagą prokurorui ir tyrėjai nusiuntęs. Tarp kitko, aš šitoj byloje nusiuntęs ir iš švento rašto įvairiausių, žiūrėkit, ir viską pasakiau, ir aš kaip krikščionis, turiu ginti, kai sako, krikščioniškas vertybės. Ir jie man aiškina, kad jie užsigavo ir dar advokatas vakar kalba, visus reikia mylėti. Reikia mylėti visus, net ir priešus. Bet kas yra meilė? Ar paimkim, jeigu žmogus yra alkoholikas ar narkomanas, ir aš turiu pasakyti, tu toliau naudok stipresnius narkotikus ar stipresnį alkoholį, tai bus meilė? Tai reikia, kai kartais jiems išties pagalbos ranką, jiems aiškiai, ir padėti iš blogio ištrūkti. Tai matom, kas yra tuos tokius labai šiandien tą genderistinę ideologiją, kuri ginama, kurios kritikuoti negalima. Ir kas svarbiausiai, tai jie gali kitus niekinti. Paimkim, kas yra Šurajevas, šlaistosi po Seimą. Ten gali žaidinėti. Gali žaidinėti Seimo narius, taip, tampyti už švarko ir mane tampė, visokių vadino, pidra, oi, atsiprašau, to žodžio negalisi naudoti, pas jūs iš vis, nei švento rašto negalima čia skaityti, vienu žodžiu, nes čia tu iškart YouTube'as uždarys kanalą, tai jiems tik beliko melstis jau tiems, kai sako, pakrypusiems, tai šita bylos nėra. Paimkim Balinskas, patys visi žinot. Šaudė, pasiūlė šaudyti visus, taip, Lenkus, pradedyti nuo Tomaševskio. Tokius kaip Tomaševskis. Kaip Tomaševskis. Viskas gerai. Viskas gerai. Paimkime Maldeikienę, kaip reaugėjo. Visus kunigus, aš žinokit, tų žodžių bijau net ištart šito laidoje čia pas jūs, necenzūrinis, išvadino kardinolus, zakristionus, tikinčiuosius, visokiam šušaro, Jėzų, ten baisu gyvenimo šušarom. Viskas gerai. O paimkime Ramanauską greitai, konservatorių, kuris vienu žodžiu, kaip buvęs Vilniaus savivaldybės tarybos narys, nuo konservatorių. Taip, ir jūs partijos, klausykit, kas yra. Jis vadina visus, irgi prie butelio sėdi savo YouTube, girtą vaizduoja, keikia visus šeimų maršo dalyvus, tame tarp ir mane, visokiais žodžiai, nu necenzūriniais. Nusiunti teismams. Ne. Viskas gerai. Viskas gerai. Ir teisės laukai. Ir dabar paskutinis atvejis. Jokio įžeidimo, jokio. Vakar dienos atvejis. Nepykantos kurstimo, ne, viskas gerai. Toks Raimondas Šimaitis organizavo čia mitingą prie Seimo.
palaikant tą šeimą. Tradicinę šeimą. Ir ten šitas Raskevičius išsišaipė Facebook'e, išvadino visus tie, kurie surinko į tą mitingą, tai yra recidivistais ir panašiai. Tai jis apskundė, kad aš ne recidivistas, aš gavau leidimą ir čia jokių recidivistų teistų nebuvo. Atmetė. Policija atmetė ir vakar jis pat apskundė policijos šitą sprendimą, bet vis tiek ponas Raimundai atmes, nes čia mes teisinė valstybė, jeigu priklauso Landsbergių klanų, jiegi neteisiami, jie teisė kitus. Ir va tokioj mes valstybėje gyvenam. Kad kada būčiau susapnavęs, kad mes iki tokio absurdo nusivažiuosim, kad grįš visiškai ta diktatūrinis sovietmetis, da baisesnis, nu nepagalvojau. Baisesnis. Nepagalvojau. Ir trypia visus. Eina su tuo, vadinamas, su tuo kagabistiniu, dabar su buldozeriu vadindavom sovietmečiu, dabar su tuo landsberginiu buldozeriu eina per visus, kaip su tuo volu pervažiuoja, visus sulygina, viskas. Bet žmonės, žmonėm viskas yra gerai. Mes galim grįžti, jeigu ir to prie to mitingo, vadinamos, kuris buvo čia vasarą ir kur dabar žmonės yra teisiami. Taigi aš gėliu, buvau nuo ryto iki vakaro. Ta vadinamoji dabar riaušių byla. Riaušių byla. Taigi aš joje buvau nuo ryto iki vakaro. Akivaizdžiai matau, kad čia mitinge. Buvau nuo ryto iki vakaro. Išprovokuotas mitingas. Atvesta provokatorių. Riaušės išprovokuotos. Atvesta tų provokatorių. Jie neteisiami. Ir logiškai tik pamastykim. Nu, kiekvienam reikia norėtų įsiaiškinti, kas ten buvo. Be abejo. Pasiūliau sudaryti laikiną tyrimų komisiją. Atmetė. Konservatoriai, tai ką jūs lepėt, ponai konservatoriai? Po to opozicija irgi dar kartą siūlė sudaryti laikiną tyrimų komisiją. Irgi valdančių daugiau atmesta. Tai ką jūs konservatoriai lepėt? Jeigu ne jūs būtumėt organizavę, o būtų tikrai, iš tikro, tie provokatoriai kažkokį ne jūsų, jūs būtumėt sudarę tą komisiją ir būtumėt įsiaiškinę, kam reikalinga buvo šitas riaušių byla jums, kad jūs suniekintumėt tie, kurie prieš jūs, faktiškai prieš valdžią buvo šitas mitingas, prieš jūsų vykdomą genderistinę politiką. Ir jūs norėt sumenkinti, suniekinti ir dabar įbauginti visus norite, kad žmonės bijotų išeiti į gatvę, dalyvauti bent kokią mitingę. Štai koks jūsų tikslas, jūs to siekite. Mhm. O Petrai, o jūs kvietė į tą vadinamąją riaušių bylą liūdyti? Jūs buvot apklaustas prokuratūroje? Aš prokuroro buvau apklaustas, taip. Jam pasakiau, tai ką jums dabar sakau, ir sakau, ponas prokuroras, tai prokurorė, sakau, daug yra svarbiau įsiaiškinti, kas yra užsakovai ir kas yra vykdytojai šitos provokacijos. Ir aš pasakiau, pateikiau faktus, kad giliu mano įsitikinimu, užsakovai yra valdančioji dauguma prieš akį su konservatoriais, o vykdytojai yra spec tarnybos. Ir aš žinok, esu įsitikinęs, kadangi buvau nuo ryto iki vakaro, policija vis tik, reikia sakyti, buvo gana tolerantiška ir su žmonėm gana gerai bendravo, bet kai atvyko spec būriai, tai jie sąmoningai viską provokavo, kurstė žmonės, kad tik tais, kai sako, tos prasidėtų riaušės. Tai bet manęs nekviečia, aš dar pats kreipčiausi raštu, kad ir mane kaip liudininką pakviestų į šitą teismą. Nors irgi čia teismui rūpi kažkokie argumentai, ar jie ieško tiesos. Žinoma, jie neieško tiesos. Bet jūsų, ką aš supratau, jūsų nekvietė ir ne. Jūsų nenori nieko iš jo apie. Aš dar kartą kreipsiuosi, aš prašiau ir pas advokatą, tie, kurie pasamdyti riaušių byloje, kad jie mane pakviestų, bet pakol kas nesu pakviestas. Gerbiamas Petrai, jūs pasakė, kad jūs prokuratūrai duodamas parodymus išsakėte savo nuomonę, jog šitos vadinamosios riaušės, jos buvo naudingos valdantiesiems, taip. Politikams. Bet ir, žinoma, mokytoja Astra, jinai irgi buvo pasakiusi, davusi tokius parodymus, kad jos nuomonė buvo naudingos politikams, net išvardinusi pavardės konkrečiai kam naudingos. Ir ji buvo patalpinta į psichiatrijos ligoninę tyrimams, nevatai, nes atseit, sveikas žmogus negalėtų tai pasakyti, kad riaušės yra naudingos valdantiesiams. Puikiai prisimenu, kadangi aš lankiausi irgi Utenoj ir aš noriu pasakyti, pas psichiatriniai ligoniai, taip pat ir kiti Seimo nariai lankėsi, tai yra Kepenis, kaip žmogaus teisų komiteto pirmininko pavaduotojas. Ir aš sakyčiau, jeigu nebūtų toks susidomėjimo ta
uždarimu Astrauskaitės į psichiatrinę, man atrodo, šiandien būtų jinai psichiatriniai ir greičiausiai būtų pripažinta psichiškai nesveika. Bet kadangi tikrai didelis buvo susidomėjimas, apie tai rašė daug žurnalistai ir panašiai, tai, tai jinai buvo išlaisvinta ir ta psichiatrinė analizė neparodė, kad jinai yra kvaila. Ir vėl primena, klausykit man sovietmetį. Žiūrėkit kiek, ir Petras Cizikas, ir Nijolė Sadūnaitė, ir kiti, taigi buvo uždarinėjami psichiatrinės ligoninės. Ir koks tikslas buvo sukompromituoti tos žmonės, pasakyti sovietmečio, kad pažiūrėkit, nu ką jūs kreipkite dėmesį, taigi čia psichiškai nesveiki žmonės. Ir o ką, į psichiškai nesveikų žmonių kalbas gali kažką reaguoti, tai irgi lygiai dabar tave bando padaryti psichiškai nesveiko arba marginalizuoti žiniasklaidą, kad tik, kai sako, tu būtum visuomeniai, nu neturėtum, kad, ai, čia kalba durnius gražulis, čia Strauskaitė ir nekreipkim dėmesio. Nu, kai pagalvoji, va, kai pamatai, viskas grįžta ir sugrįžo į sovietinę metodiką, tikslai sugrįžo dabar į Lietuvą. Su trenksmu. Su trenksmu. Na, trenksmas taip pat buvo pirmadienį ir kitas. Vienas, tai jūs, buvo jūsų teismas, tačiau dar prieš jūsų teismo posėdį neįvykusi. Ryte jau buvo buvo teismo nuosprendis, kad Antanas Kondrotas reikia įvykdyti. Taip, kad jam yra skirta reali laisvės atėmimo bausmė. Ir jau pavakary jisai buvo policijos sulaikytas ir tiesiog jisai važiavo su žmona, su dviem vaikais ir jisai buvo sustabdytas, jam neleista buvo grįžti namo, pasiimti jokių daiktų ir jisai, na, buvo ištemtas iš mašinos ir pristatytas į Kauno tardymo izoliatorių, taip bent jau buvo pranešusi policija. Gal mes pasižiūrėkime šitą vaizdelį, kaip viskas vyko. Tai va, dabar viskas. Viskas jau. Mane vieta. Jau taip ilgai. Paima, kai zapas. Viskas jau. Nenori policija. Ką norit? Norėsim pabendrauti. Nėra ką bendrauti. Ką jūs norit bendrauti? Viskas jums bus paaiškinta. Nereikia man nieko aiškinti. Važiuoju namo, pasiemu daiktus, viskas. Vaikai! Nu kodėl? Vaikai pas mane, jūs debilai! Vaikai mane, ar jūs nematot? Ar jūs nematot? Prašom, leiskit man, aš važiuoju namo. Leiskit, prašau, man važiuot namo daiktus pasiimt. Kas čia dabar dedasi? Kodėl? Žinot, kas atsitiko? Kokiu pagrindu sustabdėt, klausiu? Nėra nieko čia man aišku. Viskas gerai. Kokius jums dokumentus? Ko jūs mane čia sustabdėt? Nutartys yra sulaikymo, ar ką? Antanai, prašom išlipti iš automobilio. Kodėl man išlipti automobilio? Pažiūrėkit, vaikai rėkia. Jūs gyvuliai, ar jūs kas joje yra? Taip, ko jūs norit iš manęs? Tai viskas, uždaro duris, važiuoju namo, pasiemu daiktus. Kas dabar darosi? Pasižiūrėkit, ką jūs išdarinė. Neteisėtas reikalavimas, aš net nežinau, dėl ko jūs mane sustabdėt. Aš net nežinau, ko jūs mane sustabdėt. Kokia fizinė prievarta, dėl ko? Ko jūs norit? Ko jūs norit dokumentus? Va, to duosiu patikrinti dokumentus. Kodėl? Ką jūs dabar darot? Paleiskit mane. Kodėl aš turiu išlipti iš automobilio? Ko jūs lipo dabar griebėt? Palauk, laikyk telefoną. Dabar žiūrėk, kam suko aš telefoną ir tu mane filmuok. Kodėl jūs filmuok mane? Filmuok. Nu, blema, kodėl esi, mamačka?
Bet kaip įdėmėsi Antano nosis buvo? Kodėl jūs taip negražiai elgiatės, policininkai? Kodėl jūs taip elgiatės? Išėjo Antano. Matot, mašina vidury gatvės. Tu rupužė. Tai va, tai tokia buvo, toks buvo teismo, reiškia, nutartis reikėjo įvykdyti per 7 paras. Per 7 paras. Tai Antanas Kandrotas, jisai galėjo tiesiog, jam galėjo pasakyti, jis galėjo susipakuoti paprašyti daiktus. Kada atvyktų. Atvyktų. Taip, jo nepaprašė. Kaip, bet, kaip Gapšys ir kaip Kurlianskis Masiulis. Jiems buvo duotas laikas, terminas, mandagiai sutiko, pasitiko. Labai mandagiai. Dabar klausykit, važiuoja į namus su mažamečiais vaikais ir su žmona, sustabdo policiją, policija neleidžia pasimti daiktų mašinos palikti kieme. Jūs įsivaizduojat? Nu banditizmas čia. Čia klausykit, nu banditizmas, čia, nu jau čia yra baisu. Yra iš vis, tai vaikai sutraumuoti gal visam gyvenimui. Kur tos vaiko teisės? Kur jos? Ar čia jos reaguos dabar? Vat įdomu, reikės parašyti vienu žodžiu vaiko teisės tarnyboms raštą, ar jie reaguos. Palangoj vaikas irgi tai buvo išplėstas, lygiai taip pat išplėštas iš motinos, vykdant teismo sprendimą. Ir aš noriu, vat, šį čia noriu tau priminti, Giedrė, man teko kalbėtis šitas advokatės Šličytė, Zita. Ir jis pasakojo, kaip sovietmečiu buvo, kaip vadinamas, įgyvendinami teismų sprendimai. Irgi priimtas teismo sprendimas, kad turi būti ar iš tėvo, ar iš motinos, nesvarbu, paimtas vaikas. Ir pristatytas, atiduotas arba tėvo, arba motinui. Aš ten nežinau, iš kurio, į kuriam. Bet čia tikras faktas. Tai tikras faktas. Išlyčytės lūpų. Taip. Atėjo vienu žodžiu policininkai į namus. Nu, milicininkai. Milicininkai tada buvo į namus. Paprašė vaiko išeiti, vaikas nėjo, verkė, apsikabino mamos ar ten tėvo tėvą, nėjo, po to, sako, net užsirakino tualetę ar kur, ir policija surašė aktą, kad teismo sprendimo įvykdyti negalima, nes vaikas nesutinka palikti šitų namų arba tėvo arba motinos. Įsivaizduokit, nei vaiko teisių, nei psichologų, nei psichiatrų nebuvo, štai kaip humaniškai elgėsi sovietiniais laikais policija. Jūs pasikvieskit, kada į laidą šitą Šličytę ir jumim papasakos ir daugiau tų faktų. Kas dabar darosi? Vaiko interesai visiškai nesvarbu. Klausykit, vaiką gali plėšti iš motinos, klausykit, draskyt, lošint visam gyvenimui. O čia dabar, ar nesuluošinti vaikai? Nu tai klausykit, ar nenusikaltėlė tie policininkai užsidėjo uniformas. Nu tai nusikaltimas daromas prieš vaikus. Čia yra tragedija. Aš tikrai parašysiu raštą, nesvarbu, kad aš nesėjimo narys, kaip pilietis, kaip sąjungos pirmininkas. Ką jie reaguos? Kaip jie reaguos? Tai klausykit, kas yra, nu, ar ne jie save kompromituoja šitie policininkai. Grįžtų į namus, pasakytų tą dieną valandą atvažiuok, pasimtų tos daiktus ar su taksi ar katvežtų. Dabar mašina palikta su vartais, durim atidarytom gatvėj. Aš nežinau, jo žmona moka vairuoti ar nemoka vairuoti. Palikti vidury laukų, išvežtas jisai. Nu, tu klausyk banditizmas, o po to pamatėm, da policija įrodė. Taip, taip, o po to policija pati paskelbė nuotrauką, kaip Antanas Kandrotas yra tenai policijos jau automobilyje, jau kaip jau na, sulaikytas. Ir galiu pasakyti, kad na, šitą nuotrauką policijos tiesiog jinai išsprogdino internetą, tūkstančiai pasidalinimų ir tūkstančiai komentarų ir iš tiesų daugų žmonės yra pasipiktinę, tai vadina pasityčiajimu, tai vadina viešų pasityčiajimu. Ir žinot, aš prisiminiau, jie rodo, va, žiūrėkit, Antanas Kandrotas mes jį va, kaip sulaikėm, jis užgrotų, beje, nosis jo yra jau sudaužyta. Be akinių, akiniai sudaužyti, be bejonės. Nu, greičiausiai, nes jisai jau matosi, kad nosis yra sudaužyta. Ir va, o čia jūs dabar matote, jisai šiandien trečiadienį yra nuotolinėme teismo posėdyje, toj vadinamojo riaušių byloje, taigi taip pat žymės matosi ant veido. Ir aš, žinot, prisiminiau, kad aš mačiau nuotraukas, kaip indienai iš Amerikos buvo vežami į Europą ir kaip tokie buvo gyvų žmonių kaip zooparkai. Ir Belgijoje paskui... Indienų, kai ateidavo europiečiai pasižiūrėti indienus kaip į kažkokius, reiškia, gyvulius uždarytus zooparkuose. Ir paskutinis buvo Belgijoje uždarytas 1958 metais. Ir aš kaip pamačiau šitą nuotrauką, mane taip kažkaip nupurtė, nes aš nes kaip tik va prieš keletą dienų buvau žiūrėjus apie tai, kaip indienus kišdavo va, tai, į narvus ir žmonės eidavo pasižiūrėti tuos indienus.
Tai man tai priminė, va, na, tas toks pasityčiojimas. Na, nežinau, čia, ar čia bandė gal policija kerštauti ant ten, aš suprantu, kad jis ten galėjo tenai ir kritikuoti, ir ten per tą mergaitės pagrobimo istoriją komentavo jisai, galbūt, gal policija supyko. Kažkas iš policijos vyrų ir supyko. Bet ar tai yra adekvati reakcija? Na, tai labai panašu į kažką. Bet prie ko, ar gali policija bendrai pykti, įrodyti ir viršyti savo įgaliojimus? Ir jie dabar įsididė kaip pasityčiojimą. Žiūrėkit, akivaizdžiai sumuštas, akivaizdžiai akinių jau neturi sudaužyti matyti. Ir ta policija tą demonstruoja ir tuo didžiuojasi. Didžiuojasi. Aš tai, pavyzdžiui, bet kelis sakinius noriu pasakyti apie policiją Kauno. Nu, gal šituo atveju tikrai aš gal reikėtų ir pagirti policiją. Bet jeigu ne visuomenė. Ne šitai nebūtų sukilus visuomenė dėl tos mergaitės, nu nebūtų tos policijos. Jūs prisiminkite, kaip vienu žodžiu policija reagavo, kai ten taip pat Kaune rado vaiką pas pedofilą. Ir policija nėjo. Nėjo paprasčiausiai, bet susirinko žmonės ir reikalavo, mes sakė, nesiskirstysim, kol jūs neįsit į tuos namus, neištraukšit iš to pedofilo rankų to vaiko. Tik tada policija ištraukė. Štai va, pažiūrėkit, slaptavietė buvo. Slaptavietė buvo. Tai va, pažiūrėkit, kaip elgėsi policija. Tai ir mes galim, ne, ir kitą. O kaip su tuo žmogum, kuris, suprantate, kolonėliai irgi matė automobilį, rado mergaitę pas pedofilą, tas susinerva vis trenkė minosi ir išgelbė tą mergaitę. Tai pasirodo, paskui aš nežinau, kaip baigėsi, bet kas bylos jam buvo keliamos. Tam, kuris tą nosį truputėlį sumušė tą pedofilą. Tėvas, atrodo. Bet ne, ten ne tėvas, ten pedofilas buvo. Tai klausykit, kas yra. Kas vyksta, gali ir baigėsi viskas gerai. Bet tai tegu nesako, kad policija elgėsi adekvačiai, kad policija, kai sako, tikrai gerai darbuojasi. Ir va, kas svarbiausia, aš noriu pasakyti. Vat, tarp kitko, dar galiu prisiminti. Kai aš pamačiau Marių Kondrotą, šitą Antaną Kondrotą, nu prisiminiau savo Marijampolėje bylą. Taip. Taip. Taigi jūs buvo sumuštas. 8 metais aš buvau sumuštas. Apipirštas dujom. Tai lygiai taip pat, kas yra, kadangi irgi, kaip sakiau, advokato neėmiau. Ir tuomet tas pagrindinis tikslas mano buvo izoliavimas, kad nedalyvaučiau vasario 16 minėjime, organizuojame per visą Lietuvą. Tai 88 metai. 88 metai. Ir jūs, sąjūdis jau. Tai sąjūdis jau buvo. Ir tada jie, aš jau, kai sako, suteikė paskutinį žodį teisme, aš nekalbėjau apie teismo detales, bet paraginau visus ten susirinkusius aktyviai dalyvauti rengiamame masinėme mitinge Lietuvos nepriklausomybės paminėjimą vasario 16. Tai tada jie mane per burną pradėjo mušti. Paskui, kad vis tiek aš kalbėjau, nutraukdavo aš jiems rankas nuo savo veido. Tai jie mane apipurškė dujom, stvėrė už rankų į kojų, nespėjo nei teismas priimti sprendimo, išnešė į Baranoką, išvežė nuvagrinai kaip Antaną. Nors vėl trečias atvejis, ar negrįžo sovietmetis? Sukaupu grįžo sovietmetis, gal jis nebuvo išėjęs. Nu, bet nu, jūs klausykit, kas yra, kai tu matai, tai viskas asocijuojasi su tais tarybiniais metais, bet atrodo, buvome okupuoti, ne. Tai veikia okupantas, nuo dabar. O dabar kas veikia? Kas dabar? Tai akivaizdžiai užvargė Landsbergių klanas, užvaldė šitą Lietuvą teismus, iki teisminio tyrimo institucijas, užvaldė žiniasklaidą. Nu, akivaizdu tie dalykai. Mėly žmonės, aš ir noriu pasakyti, jeigu Kaune nebūtų sureagavę žmonės, kažin koks būtų, ar mergaitė būtų policija suradusi. Kažin, vat ką reiškia pilietinė visuomenė, kelkitės nuo tų kėdžių, netoleruokime šito viso blogio, neleiskim savo valiauti šitiem vienu žodžiu, aš nežinau, kaip juos pavadinti, tos policininkus ir šitai politiniai sistemai visai. Ką jie daro su jumis? Ar jums tas pats, ar jums svarbu tik tais, kad jūsų būtų pilnas pilvas? Ir daugiau niekas nesvarbu, kad čia trypiama sutrypta demokratija, kad čia tik vienintelė nuomonė teisi Landsbergių. Ar jūs to nematot? Kad greitai negalvokit, kad ir jūs nebūsite teisiami, greitai ir prie jūsų ateis, jeigu jūs tylėsit. Suprantu, kad jūs baugina, tam po teismus, va, kad ir šiandien vyksta teismas, tas vadinamas riaušių, tam, kad jūs niekur neišeitumėt. Bet pažiūrėkit, kas ir į mūsų kaimyninę, į mūsų Lenkiją, kas ten darosi. Tai aš manau, kad mes... 100 tūkstantinis. Pažiūrėkit, va, 100 tūkstantinis, ten sako, keli šimtai tūkstančių susirinko, daugiau sako, 500 tūkstančių susirinko žmonių, protestuot prieš naujus demokratus, vadinamos liberalus. Taip, tie demokratus. Liberalai tokie patys Lenkijoje kaip ir pas mus. Pažiūrėkit, pažiūrėkit, kas yra. Tik atėjo, atleido visuomeninių transliuotojų vadovus, pastatė savus.
kai atėjo valstiečiai, jie tik pabandė sudaryti komisiją. O jetu kas? Ir kas darė, sigriaudė Europos Sąjungą, demokratą, diktatūrą ir panašiai. Reikia išlaisvyti iš Landsbergių klano šitą televiziją, bent nacionalinį transliuotoją. Iškart Konstitucinis teismas priėmė sprendimą. Ir ne tik tais, jie norėjo patikrinti, kaip naudojamos lėšos ar racionaliai valstybės, mūsų mokesčių mokėtojų. Konstitucinis teismas priėmė sprendimą, kad negali tikrinti, kaip naudoja lėšas nacionalinis transliuotojas, įteisino vagystės, įsivaizduoti, kas vyksta mūsų Lietuvoj. Ir, bet reikėjo būti ryštingesniem, principingesniem, nežiūrėti to visokio to teismo tų sprendimų. Iki galo eiti išlaisvinti televiziją, siūliau kelis variantus. Tarp kitko, buvau pasiūlęs vieną iš variantų naikinti nacionalinį tą transliuotojį. Koks čia nacionalinis, čia konservatorių ruporas. Antras variantas buvo suskirti tiek, kiek turi kanalų. Pavyzdžiui, yra radijas, yra televizija, yra ten kultūros kanalas. Kiekviena turėtų tarybą atskirą ir kiekviena direktorių turėtų. Tai jeigu būtų 5 ar 6 tos vadinamos tarybos, kurios skiria direktorių, gal nebūtų visos suvaldytos. Ieškoti reikėjo variantų, o dabar neišlaisvino šitos žiniasklaidos užvaldytos. Ir ką jie gavo? Vat ir ką gavom valstiečiai? Atėjo konservatoriai, grįžo valdžią. Štai pažiūrėkite. Ir sugražino. O dabar Lenkijoje, tai pažiūrėkite, kas yra. Buvusius ministrą, viceministrą, vidaus reikalų, prieš 15 metų kažkur nuteista ir amnestuota jau prezidento, vėl jie sodina, iš prezidentūros išplėšė. Įsivaizduokite, vat demokratai. Nu čia klausykite, bet gal Lenkai tikrai pilietiškesnė visuomenė. Gal tai Lenkai tikrai apsigins. Jie protestuoja. Vėl sunkvežimiai protestuoja, vėl užblokavę. Ūkininkai protestuoja, taip. Ukrainos Lenkijos pasieniai. Taip pat, reiškia, protestuoja ūkininkai taip pat iš Rumunijos pusės, iš Vengrijos pusės. Vokiečiai protestuoja. Vokiečiai protestuoja, o Lietuvoje? Galima gal pasižiūrėti, kaip Lietuvoje pabandė Šilutėje atvažiuoti taip. Ūkininkai su traktoriais į Šilutės bažnytkaimį. Taip, ir bažnytkaimį Šilutę susitikti su žemės ūkio ministru ir pasižiūrėkite, kas įvyko. Kas įvyko? Na, buvo pasitikti policijos ir vėl policijos. Taigi štai pasižiūrėkite. O dabar dėl ko vedate? Kas tenai buvo? Ne, mes norim tik paklausti. Aš dabar su transporto priemonės savininku. Ar čia visus po vieną vietą? Taip, dabar visus. Kas čia teisėtų reikalavimų nevykdymo? O ką mes nevykdome? Kadangi buvo jums pasakyta, kad dėl visų tvarkos pažeidimų ir galimo mitingo, ir galimo reaušių, mes jokios transporto priemonės sunkiosios neįleidžiam į miestą. Tai mes ir neįvažiavome. Dabar buvo pasakyta, jūs trukdot eismui, todėl prašom, arba paimkite dabar prašau, viskas šitą sulaikom. Kaip buvo, Petrai, kai jis šilvą? Bet tai čia gal tai baigėsi reportažas. Klausykite, vedavo traktoriais kelius visokius, klausykite. Ir neleisdavo žygiuoti, nesakydavo, kad tai yra kiaulių gripas į šilvą. Klausykite, o saugumas neleisdavo, tai už šitą žygiuoti pasakydavo, kad jūs pažeidėte taisyklės, nes yra paskelbtas kiaulių gripas. Kiaulių gripas. Ir negalima būti. Ir paskui tampydavo ten po vieną visokius į policijos komisariatus. Mane buvo iš kunigų Zdebskių išvežę į Kelmę net. Ten, matyt, jau buvo prigrūsta. Kelmė irgi netoli yra. Raseinius jau gal buvo prigrūsta, nebuvo vietos. Tai su kunigų Zdebskių tokia teko garbė man pabūti šito Kelmės areštinėje. Nu tai jūs klausykit. Apie ką mes kalbam? Ponai konservatoriai. Sako, galimos riaušės. Ir vėl, kaip mantra kartojo, galimos riaušės. Nu, pažiūrėkit, mat Vokietijoje. O kas Vokietijoje? Vokietijoje važiuoja traktoriai. Pilant mėšlą, atvažiavę prie Brandenburgo.
vartų Berlyne. Taip, Berlyne traktoriai važiuoja, 2000 vakar mačiau, 2500 traktorių važiuoja ten reiškia, prie Berlyno. Iš visos Vokietijos važiuoja, net kai kur policija palydi. Mačiau tokių vaizdų, kai net policija palydė. Aišku, kai kur blokuoja, tai jie ten pavažiuoja gražiai, bet visą Vokietiją ir dar sveikina. Aš pastebėjau, Šolcas ką kalbėjo. Ir niekas nepurškė. Taip, Šolcas pasakė, taip, mes demokratinė šalis, taip ūkininkai turi teisę protestuoti. Šolcas, pats kancleris. Taip. Antras dalykas, pažiūrėkit, kas ten prisijungia kitos profesinės sąjungos. Geležinkeliečiai ir kas ten vienas palaiko juos. O čia, ai, dabar reikia pasidžiaugti, įsijungia miškininkai. Taip. Vakar buvo didžiulis mitingas su traktoriais miškininkų. Nu, čia labai priklauso ir nuo mero. Klausykit, kadangi matyt Matijošaitis leido ir ta kolona buvo labai mandagus policininkai, labai mandagiai visą šitą koloną sutiko, skirtingai negu Šilutėj. Nu, tai klausykit, kas yra. O Šilutės meras yra Skvernelio partijos, buvęs tvarkėtis, Skvernelio partijos narys, jis matyt nedavė leidimo, o bet nesvarbu, bet įsivaizduokit, ten jokių ženklų nėra, kad negalima važiuoti sunkiasvoriam technikai, jie nieko nepažeidė, jis taiga galvoju, kad jūs negalite važiuoti. Įsivaizduokit policininkas, koks yra galingas. Tai jis pasirodo šitas jaunuolis, matyt, labai pataikavo valdančiai daugumai ir sako, kad yra Šilutės komisaras policijos. Na, ne, bet vėl kurgi, kokią mes matome demokratiją vadinamąją? Eik, bet nekalbėkit tai, čia man apie tą demokratiją. Čia Landsbergių matom demokratiją. Jo. Aš jau minėjau, va demokratija. Valinskui gali šaudyti, Šurabui gali šlaistytis, niekint visus. Iš tam Ramanauskui greitai yra demokratija, Maldeikienį yra demokratija, Maldeikiukui yra demokratija, paskui yra ūkio ministrai šitai Armonaitį yra demokratija, kur šia gabalais visus gali išvadinti. Va, ir jie neteisiami. Va čia jiems yra, kadangi klanas, valdančios daugumos atstovai, jie gali ką nori daryti ir teisėtvarka prieš juos pakėlus rankas. Viskas. O visas kitų, tu išižiok tau bylos. Tai beje, kalbant apie bylos, prisiminiau Koldūnus, nes dabar neseniai buvo Koldūnų skandalas, Beatos Koldūnai, prekybos centras prašė nevalgyti, gražinti, o kaip ten, o kaip su gražulio Koldūnais, tai... Bet žiūrėk, aš irgi, žinoma, labai taip, mažai gilinausi, bet taip, šiek tiek pasigilinau, skaičiau kelis Beatos straipsnius, jinai, kadangi influencerė yra konservatorių, tai yra sistemos dalis, tai jinai pasakė, kad reikia tik ilgiau pavirti ir galima valginti ir ramino žmonės, nors irgi teko skaityti Facebook'e, kad yra apsinuodėję, gana sunkiai apsinuodėję, bet ir, kiek supratau, ten yra buvo panaudota paukštiena, paukščiai, kurie sirgė yra paukščių gripu. Tai yra gana pavojinga juos vartoti. Bet, žinoma, aš nenoriu kaltyti tos kompanijos, kiekviena kompanija produktą gauna su dokumentu, kad jis yra saugus vartoti. Taip pat ir šitą kompaniją Liūtukas ir ko gavo. Jįgi negali iškart paimti ir pasitikrinti, ar tas produktas saugus. Vėliau gali pasitikrinti. Bet jūs įsivaizduokit, rasta vis tiek tai kokia listerija, ne listerija, gal salmonėlė ar kokia tai yra, kurios negalima naudoti išėmė. Kaip reaguoja žiniasklaida? Tai aš prisiminkit, kai buvo kompanijos Judex. Kai pasirodo net jo buvo atseit kaltinama, kad rasta listerija. O listerija nekontroliuojama Europos Sąjungoj produktuose, kurie vartojami termiškai apdorojus. Nes jie prie 70 laipsnių temperatūros žūsta. Buvo suimtas direktorius, suimta komercijos direktorė, skirtas areštas uždarytas į areštinę. Paskui apjuosta visa įmonė. Pas mane kratos padarytas, buvau apvoktas, kad gaila galėjom parodyti net nuotraukas, kaip mano kambarys visas išverstas, kaip stribų, viskas išverstas, spintos, nuverstos, drabužiai išversti, buvo 9000 eurų, parašiau policijai raštą grinais, nerado jie tų pinigų. Nu stribai, nu grini stribai baisiau, va čia. Tai yra baisiau negu sovietizmas. Sovietmečių buvau kratytas, jau kratytas tai gal kokia tikrai virš 10 kartų. Sulaikytas irgi virš 10 kartų. Bet jūs, klausykit, nei vieno karto man tie sovietų stribai nepadarė kratos man nesant. O čia man padarė kratą, jie žinojo, mane sekė, klausė. Žinojo, kad išvažiau į Ukrainą ir kai išvažiau į Ukrainą, kitą dieną padarė kratą. Nu, lygiai kaip tie vagys, plėšikai, stebi žmogų, mato ar ryte, ar vakare išeina, kada grįžta ir jau žino, kad tokį tarpą nebus namo, braunasi į butą ir apiplėšia. Lygiai taip pat stebėjo, žiūrėjai, kai tik išvažiavau į šitą, į Ukrainą ir man išplėšė butą. Nu, vagys,
banditai jūs. Sovietmečių man taip nebuvo. Aš galėčiau pasakoti vieną atsitikimą su kunigu Zdebskiu vėl, kai buvo. Aš su jo mašina važiavom rinkti parašus per Šakius į Slavikus. Ir mūsų laikė. Jūs įsivaizduokit, kai sulaikė, mane ištvėrė iš tos mašinos, išėmė į Varanoką pasodino, nu, panašiai kaip dabar va celofaną. Ir tą mašiną paliko kaip ir celofano gatvės. Ir man padarė kratą, po kiek laiko, suprantat, kas yra, po kiek laiko, jau po kokių kelių valandų daro kratą automobilį. Jie atsivaro tą automobilį ir įsivaizduokit, kas, kaip baigėsi. Aš rašiau protokolą, tada generaliniai prokuratūrai Maskvos, kad automobilis buvo paliktas ant gatvės atrakintas, kad ten per tą 3 valandas galėjo pridėti ne tik antiterribinės literatūros, bet ir kažkokių ginklų. Ir kaip jie pamišo, policininkai, Šakių, tie visi prokurorai, kai aš parašiau tą raštą, 3 valandas vėl sėdėjau, parašė paskui protokolą, automobilio kratos protokolas panaikintas, kadangi mašina trakinta, o va šitie stribai, jie panaikino apžiūros protokolus. Klausykit, nu aš kada galiu lyginti, nu tai čia klausykit, nu, lygis gal kažkokios nacistinės Vokietijos, aš nežinau, kaip čia lyginti šitus dalykus. Va. Ir klausykit, tada panaikino. Nu, čia istorija labai įdomi, galėčiau ilgiau kada pasakot, kaip tą maštą atsiemėm, kaip jie ten sakė, kad visi jie tikintys, mylintys Dievą, tie policininkai, ir jie tik norėjo, milicininkai, kad tik greičiau išvažiuotume iš to kiemo po kelių parų ir panašiai. Bet ne ta istorija. Bet va, kada gyvenęs tu tais sovietiniais laikais ir kada matai va šitą landberginę tą epochą ir tu lygini, nu tai yra baisu. Tai yra baisu. Ir aš sakau, da, mėly žmonės, nu jūs pabuskit. Jūs pažiūrėkit, kur mes gyvenam. Kokioj sistemoj gyvenam. Na tai va, kokioj sistemoj gyvenam. Galim pakalbėti apie pilietybę. Drobesko atėmė pilietybę, o dabargi paaiškėjo, kad pasirodo oligarcho garsaus Rusijos Abramovičiaus vaikai Arkadijus ir Ana turi Lietuvos, atgavo Lietuvos pilietybę, nu atgavo Lietuvos pilietybę, na, neva pagal kilmę. Ir klausykit, kada Gauda Bilotaitė komentuoja, aš mačiau tą komentarą, kad atseit tai yra atgavo iki karo. Netiesa. Pagal, aš kiek mačiau dokumentų, tai gavo ne šių jau metų, prieš 3 mėnesius. Spalio 23 dieną 23 metų, dabar 24. Tai skaičiu, lapkritis, gruodis, sausis. Nėra 3 mėnesiai. Kaip atgavo prie... Tai klausyk, kas jūs tokie konservatoriai, kas jūs, rusų agentai, kas tu tokia patriotė Bilotaitė? Nu kas tu esi? Klausykit, iš Drobesko moters, kuris sportininkė, atima, klausykit, pilietybę, o čia gražina pilietybę. Nu viešpatį, mano dėl, pačio artimiausio draugo Putino, pačio turtingiausio Rusijos oligarcho. Nu ką su jumis čia šnekėt? Jūs veidmainių krūva, aš daugiau nieko negaliu pasakyti apie šitą vienu žodžiu valdančią daugumą ir nesigėdiją. O šitą, kaip šito departamento direktorė migracijos, iš vis miksi nieko nežino. Ne, nieko nežino, ką pasakyti. Tokiam negaliu atsakyti, vaikams Lietuvos pilietybė. Mes galim kalbėti ir kalbėti tai, kas vyksta kiekvieną dieną siaubingiausiai dalykai. Na, taigi, tada apibendrinant, kaip, tas sovietizmas niekur nebuvo grįžęs? Aš manau, kad jis transformavosi, pasislėpė, į kitus rūbus įsivilko ir jis yra dar, dabar yra baisesnis negu sovietiniais laikais, nes sovietiniais laikais buvo lygtai darė visą tai okupantas, o daro mūsų didžiausi dabar patriotai konservatoriai. Na, kadangi Petras Gražulis tai yra buvęs politinis kalinys, disidentas, tarybiniais laikais praėjęs ir paragavęs ir lario, tų, kaip ten tie vadinami, kur ten sulaikymo tos mašinos taip, ir sulaikymo visur, kameros. Ir traukiniais visur, vežė etapais visur. Ir etapais, visur, taip, buvęs. ir paragavo to tarybinio teismo ir dujų, ir kumščių, ir smūgių, ir kalėjimo. Už savo disidentinę politinę veiklą, tai štai čia yra gyva mūsų gyvas istorijos vadovėlis, kur turėtų važinėti po mokyklas ir pasakoti mokiniams, kaip tada buvo. Nu, dabar persona negrata manęs į mokyklą ir dabar parodyti, kad
pavyzdžius, kaip tada taip. Buvo ir kaip dabar kuo dabar skiriasi, kur, kur toli yra nuita. Na, yra toksai posakis, ane, kas ten sakydavo, saugok kraštinį. Ane, nes buvo taip, kad saugok kraštinį, nes jeigu jau jį patvarkys, tai tada jau ateis tavo eilė. Tavo eilė. Taip, kad junkitės prie žemdirbių, reikia visiems vienybės, nesakyti, kad ai, tenai, kai irgi sako, oi, kaip čia dabar tas, oi, nu ir kaip gerai čia tas celofanas toks anoks, nekaip kidėmėsi. Na taip, bet jeigu tai yra Antanas Kandrotas, tai reiškia, kad jį galima traukti, vaikus žaloti, tyčiotis, rodant nuotrauką sumušto policijos automobilyje. Na, čia tada tikrai jau čia ne demokratija ir tada kyla tikrai labai daug klausimų ir turbūt ateityje reikės dar pratęsti tas temas, tai ar sovietmetis grįžta, ar vis tik tai niekad nebuvo išėjęs. Taigi, ačiū Petrai jums. Kadangi iš Landsbergio sovietmetis niekada nebuvo išėjęs, sovietmetį gyveno kaip inkstas tvarkuose, dėstė estetinį marksizmą, leninizmą, susigražino sovietmečio turtus, kai iš KGB, nu tai ką išnekėt. Tai ir visur naudoja savo sovietinę metodiką išlaikyti valdžią. Taip, kad tikrosios Lietuvos nepriklausomybės dar reikės palūkėti, dar ją reikės išsikovoti. Taigi, ačiū Petrai šiandien už tai, kad atvykote į mūsų studiją, ačiū jums, kad žiūrėjote, ačiū tiems, kurie remiate mūsų Patreon platformoje, Contribee platformoje, ar tiesiog momentiškai, kaip jums yra patogiau. Taip pat noriu priminti tiems, kurie nesate užsiprenumeravę mūsų kanalo, kad tai padarytumėte, jog būtumėte informuoti apie mūsų naujas laidas. Iki kito karto, sudie.